studijos nėra vien profesinis, akademinis klausimas šiuo atveju, bet taip pat tavo dvasinės, vidinės formacijos. Ir jeigu tau rūpi ir tai, tu gali gauti galimybę augti. Studijos teologijos fakultete man iš tikrųjų davė mano praktinių žinių praturtinimą teoriją. Supratau, kad būti krikščioniu kažkokioje tai subkultūroje nėra nuodėmė, o privalumas. KTF gimsta aukštos kokybės santykiai su žmonėmis, kurie yra kūrybingi, įdomūs ir veiklus. Ir tuo pačiu mes turime aukšto kalibro autoritetus, kurie gyvena tuo, ką kalba. Tai manau, kad tai yra retas dalykas ir jis yra arti neįkainojamo šiandien. Mes esam koordinuoti meilėje, susiklausime diskusijoje, bendradarbiavime, bendravime. Ir mums visiems tai yra taip pat ir gyvenimo ir tikėjimo kelionė, ne vien tik studijos ar darbas. Bendruomeniškumas, reiškia, mažai studentų, tu pažįsti juos asmeniškai ir gali kurtis maža bendruomenė. Betarpiškumas, tai reiškia, kad dėstytojai irgi tave pažįsta ir jūs galit kurti bendrus projektus drauge. Pažintį su dėstytojai, su tikrai nuostabiais žmonėm, kurie patys keliauja savo kelionę su Dievu ir gali tuo dalintis. Drąsų žmonės, nebijantis mąstyti kitaip, nebijantis tikėti kitaip. Geri specialistai ir geri žmonės yra. Tikrai. Dėstytojai, studentai, turinys. Savanoriauti, dalyvauti, sužinoti, susipažinti, sutikti savo būsimus darbdavius, bet pirmiausiai, manau, svarbiausiai, patirti solidų katalikišką gyvenimą kitaip, pilniau. Tai yra vienintelis fakultetas Lietuvoje, kur prieš ir po paskaitų žmonės pasimeldžia. Nu, meilė kažkokia, tai tam fakultete būna. Nu. Kaunas yra geografiniam Lietuvos centre. Tad lengva susisiekti su visais katalikiškais štabais, būstinėm ir centrais visoje Lietuvoje. Taip pat mes turime savo kampusą. Ir mūsų kampusas šitam fakultete yra visas Kauno senamiestis. Stočiau katalikų teologijos fakultetą ir antrą kartą, ir trečią, ir ketvirtą, ir tikrai verta.